Te pakyla Dievas, te būna išsklaidyti jo priešai, te bėga nuo jo, kurie jo nekenčia. Kaip dūmai išsklaidomi, kaip vaškas nuo ugnies sutirpsta, taip te pradingsta nedorėliai Dievo akivaizdoje. Teisėjai tegu linksminasi ir džiūgauja prieš Dievą. Te džiūgauja neapsakomai, giedokite Dievui, girkite jo vardą, taisykite kelią tam, kuris važinėja virš debesų. Jo vardas yra Viešpats, džiūgaukite jo akivaizdoje. Našlaičių tėvas ir našlių globėjas, savo šventoje buveinėje yra Dievas. Dievas parūpina benamiams namus, išveda belaisvius į laisvę, tik maištininkai lieka gyventi išdžiūvusioje žemėje. Dieve, kai tu ėjai savo tautos priekyje, kai žygiavai per dykumą, žemė drebėjo, Dievo akivaizdoje dangus lašėjo, Sinajus drebėjo prieš Dievą, Izraelio Dievą. Dieve, siuntei gausų lietų ant savųjų, juo gaivinai suvargusius. Tavoji tauta tenai įsikūrė, Dieve, tu buvai jiems geras ir viskuo aprūpinai. Kai Viešpats tarė žodį, didelis būrys skelbėjų jį skelbė. Karaliai ir kariuomenė skubėdami pabėgo, o likusieji namuose pasidalijo grobį. Nors gulėjote garduose, bet būsite kaip balandžio sparnai padengti sidabro, o jo plunksnos geltonų auksų. Kai visagalis išsklaidė karalius, žemė atrodė balta lyg sniegas. Salmonė, Dievo kalnas, Bašano kalnas, aukštas kalnas, Bašano kalnas, ko šnairuojate aukštosios kalnų viršūnės į kalną, kur Dievas panoro gyventi. Taip Viešpats gyvens jame per amžius. Dievo vežimų tūkstančiai Viešpats tarp jų ant Sinajaus savo šventykloje. Tu užžengi aukštyn, nusivedei paimtus belaisvius, ėmei dovanų iš žmonių, net išmaištaujančių, kad Viešpats Dievas gyventų tarp jų. Te būna šlovinamas Viešpats kasdien. Jis naštas mūsų neša, jis mūsų išgelbėjimo Dievas, mūsų Dievas, mus gelbėjantis Dievas. Viešpats Dievas gali išgelbėti iš mirties, bet savo priešams Dievas sudaužys galvas. Gauruotas galvas tiems, kurie nepaliauja elgtis nedorai. Viešpats tarė, iš Bašano kalnų juos sugrąžinsiu, jūros gelmėje surasiu, kad mirkytum koją jų kraujyje ir tavo šunų liežuviams būtų ką laižyti. Jie matė tavo eitynės, Dieve, mano Dieve ir mano karaliaus didingąjį žygį į šventyklą. Prieš akyje giesmininkai, gale muzikantai, ėjo viduryje mergaitės mušė būgnelius. Laiminkite Dievą susirinkimuose Viešpatį, kurie esate iš Izraelio giminės. Priekyje eina Benjaminas visų jauniausias, Judo kunigaikščiai su savo būriais, Zabulono ir Naftalio kunigaikščiai. Dieve, parodyk savo galybę, įtvirtink, Dieve, tai, ką padarei mūsų labui. Jeruzalėje yra tavo šventikla, karaliai ten dovanas tau neš. Sudraus nendryno žvėrį, kaimenė jaučių su tautų veršiais. Sutrypk norinčius duoklės, išsklaidyk tautas mėgstančias karus. Ateis Egipto kunigaikščiai, Etiopija išties rankas į Dievą. Pasaulio karalystės giedokite Dievui, giedokite gyrių Viešpačiui. Tam, kuris važinėja danguose, esančiuose nuo seno, štai jis pakelia savo galingą balsą. Pripažinkite Dievo galybę Izraelyje, jo didybę debesyse, jo galę. Didingas Dievas yra savo šventykloje, Izraelio Dievas, jis teikia savo tautai galybę ir jėgą. Te būna šlovinamas Dievas.